Gerai, tai labas vakaras, mėla malonu jūs čia matyti. Pradėsime šio vakaro knygos pristatymą. Aš tikrųjų labai keistai jaučiuosi ir dabar paaiškinsiu, kodėl. Ne dėl to, kad nepasiruošiau, bet dėl to, kad viena vertus faina grįžti Lojoteką ir atrodo, kad mes čia atėjom savo epizodo naujo įrašyti tinklalaidės, nes įrašinėdom čia Lojotekos įrašų studijoje ir dabar atrodo, kad tiesiog čia pašnekovo dar daug susirinko ir mes jūs po vieną kviesimės į studiją ir kalbėsimės. Kita vertus, pažįstami veidai ir čia toks pokalbis natūralus mezgasi ir nėra tos situacijos, kai kartais būna ateini knygos pristatymą, visi taip sėdi, jau laukia, nu gerai, pradėkit, nes tokia nejauka, visi prieš save žiūri, nekalba su šalia esančiu, o aš dabar atvirkščiai jaučiuosi, kad vyksta gyvas, natūralus pokalbis ir aš tada sakyti, gerai, surimtėjom, viskas, oficiali programa prasideda, dabar bus užstelės kalbos. Tai va, bet juokas juokais, iš tikrųjų faina grįžti prisiminti ir pakalbėsime dabar jau apie tai, kas iš idėjos virto kūnų, tai yra Gabrielės Gailiūtės Bernotienės knyga Žiedas ir priesaika ir tikiuosi, kad jūs įsitrauksite į pokalbį ir gal jau ir skaitėte, pasidalinsite ir savo impresijomis, kitą vertus užduosite klausimus tam, kad mes turėtume iš tikrųjų tą vėlgi bendromenišką vakarą, ne tik tai, kur vienas žmogus uzurpavęs mikrofoną klausinėja, bet pradžioj vis tiek keli žanginiai klausimai ir aš vat galvodamas, be abejo, aš jau manau, kad Gabrielė, tu atsakinėjai eilę kartų į tą klausimą, tai kodėl tu sugalvoji rašyti knygą, ar ne, aš labiau norėčiau, nu, ne pačio tą idėją apmastyti, nes, nu, idėja kaip ir aiškia, ar ne, paaiškinti net ir žaliam, nu, tai kas yra ta santoka bažnyčiai, atsakyti tam tikrus klausimus, kad galbūt ar jam gėda klausti, ar jis nežino pas ką klausti, ar panašiai, bet kas buvo ta tokia, ar tas pirminis impulsas, kur tu, nu, vat, šalia visų kitų darbų, šalia verčiamų knygų, šalia kitos veiklos, sakei, viskas, nebegaliu. Nu, ta prasme, ne tik jau svarstau, kad galbūt rašysiu knygą, bet viskas, vat, jau dabar pradedu. Geras klausimas, tiesą sakant, nes aš šiaip labai taip pamažu tą idėją brandinau ir aš čia jau ir pratarmiai rašiau, aš tikrai pradėjau nuo bajerio. Aš tikrai visiems sakydavau, čia biznio planas yra. Po to, kai pati ištekėjau ir kai mes savo vestuves kėlėm ir, nu, susitikom su žadėtiniu kursuose, pavyzdžiui, su kitom porom, kurios irgi ruošiasi vestuvėms. Ir aš pradėjau matyti, kad, nu, mes čia vieninteliai turbūt esam tokie, kurie kiekvieną sekmadienį einam į tą pačią bažnyčią, kurią ruošiamės tuoktis. Ir kad dauguma žmonių, kurie ateina, nu, tarkim, į sužadėtinių kursus, bet taip pat ir tiesiog į zakristiją pas kleboną tartis dėl vestuvių datos ir panašiai, jie čia ateina, nu, trečią kartą gyvenime. Ta prasme, jų yra daug daugiau, jie yra daug didesnė dauguma, negu mes, va, tokie patogūs praktikuojantis katalikai, kuriems viskas aišku ir kuriems, nu, ir tai aš sakau, tai pirmiausia, aš juokavau apie tai ir sakiau, čia biznio planas. Tai tokių žmonių yra daugybė. Visi čia puls pirkti tą knygą, nes jie nieko nesupranta ir nėra kur ieškoti paaiškinimo. Ir man įvairų žmonės kažkaip tą mano bajerį išgirdę pradėdavo sakyti, bet tai čia ne bajeris, ta prasme, o tai tu tikrai parašyk. Čia tikrai reikalingas dalykas. Ir aš va taip pamažu, nu taip, pusiau juokavau, pusiau pati pradėjo vis rimčiau žiūrėti. Turbūt, žinai, vis dėlto tas galutinis taškas tai buvo karantinas. Kai užsidarė viskas, kai, nu, reikėjo susigalvoti. Tarsi ne tai, kad aš darbo neturėjau, bet labai kažkaip dingo daug visokios veiklos, visokių, nu, ypač tokių išėjimų, bendravimų su žmonėm ir panašiai. Ir aš tada pagalvojau, kad gal čia dabar jau reikia imtis šito reikalo. Ir aš iš tikrųjų didžiąją dalį, nu, tokio pirmo variantą, didžiąją dalį viso teksto iš tikrųjų parašiau per, nu, va tą 20 metų kovą balandį, per patį pirmąjį tą karantiną ir užsidarimą. Nu, tai va, tai nors kas nors gero iš to išėjo. Kažkaip dar buvo tada, atsimenu, toks jausmas, kad tai kaip tik dabar visos vestuvės atšauktos. Dabar niekam nebereikia tokios knygos. Ir atrodė toks, kaip tik, kaip čia pasakyti, nu, tokia
aktyvaus optimizmo išraiška irgi, kad ne, čia negalas, čia laikina, grįš visos vestuvės ir bus dar normalus gyvenimas. Ir, nu, nes aš nežinau, man tai buvo labai baisu, tiesą sakant, per tą pirmąjį karantiną ir man kažkaip reikėjo visokios paguodo savo. Gal ir kitiems žmonėms panašiai buvo, nu, čia, žinai. Tai va, tai tokia maždaug priešistorė. Gerai, priešistorė tokia, tada turėjai nemažą dalį teksto ir tada mes sėdome tinklalaidės įrašinėti ir tinklalaidė jau nuo pat jos pradžios buvo labai su akivaizdžiu tikslu, nu ne tik, kad savaime tą tinklalaidę, bet kad ir nu, padėtų tą knygą pabaigti parašyti ar na, tam tikrus klausimus apsvarstytų, kai tu dabar peržvelgi žiūrėdama atgalios, nu, kuri ta tema buvo ta tokia viena vertus galbūt sudėtingiausia, kita vertus įdomiausia ir kaip apskritai tu dėliojasi, apie ką svarbu kalbėti, nes mes kalbėjom ar ne su labai plačiu ratu žmonių nuo vestuvių planuotojos iki kunigų, iki sutuoktinių kursų organizatorių, palietėm ir sekso klausimą ar ne, ir kalbėjom vėlgi su vienuolė, kas vėlgi tam tikras, nu, gerąją tą prasme ribų ar stereotipų tokių kažkių uždulėjusių laužimas, nu, kad žiūrėkit, visi žmonės ir visi, nu, apie viską kalba ir, nu, nėra. Tai šita laida apie seksą tebėra pati klausomiausia iš visos tinklalaidės. Tai gerai, tai dabar praskleis tada plačiau tą visą planą ir vat, nu, o apie pinigus neklausė? Mažiau, bet irgi klausė, jo. Bet iš tikrųjų, kaip čia dar pasakyti, tas planas, tai jisai toksai, aš neturėjau kažkokio tokio nuoseklaus plano, kurį būčiau nuo pradžios ir iki galo įgyvendinus, aš kažkaip pradėjau dėstytis, paskui berašant, kažkokie skyriai susijungė, kažkoks skyrius išsiskyrė į skirtingas dalis ir taip toliau. Ir aš, jo, aš turėdama tekstą jau sugalvojau tinklalaidę, todėl kad man būtų reikėję kitaip eiti privačiai tuos dalį bent jau tų interviu padaryti, nes man tiesiog trūko, duomenų reikėjo kai ką pasitikslinti taip, kad knygoje būtų teisingai parašyta. Ir aš tada pagalvojau, kad tą galima padaryti ir viešai. Ir tada, tai tinklalaidė yra daugiau, negu man būtų reikėję su konkrečiai žmonėm pasikalbėti, bet yra tie žmonės, kurių man labiausiai trūko. Tai visų pirma, turbūt Algis Petronis ir sužadėtinių kursai, apie kuriuos kažkodėl labai sunku, ta prasme, labai daug informacijos, kur jie vyksta ir kaip juos užsiregistruoti ir taip toliau, bet, vat, pavyzdžiui, apie jų turinį informacijos yra labai mažai kažkur viešojo erdvėje. O tu dabar vat, galėtum, jeigu atsakytų, nu gerai, klausimai ar ne, Gabrielė parašė knygą, aš į Gabrielę kreipsius, nu, tai sakytų, tu kur eit tos kursus? Tu galėtum jau dabar būti ekspertė ir rekomenduoti? Galėčiau. Ką rekomenduoti? A, ne, nuo kito pradėsiu, kur neit. Rimtai taip ir pasakyt, kur neit? Ne, nu, ar yra tokių, ta prasme, čia gal labiau aš aišku nenoriu, ne tas tikslas ar ne, bet vėlgi kas apsprendžia kokybę, sakykim, šiuo atveju, nes vis tiek mes, na, diferencijuojam, norim, nenorim savo privačiai, ne viešai, bet, nu, kai rekomenduojam, sakom, o ten gerai, o ten, nu, žinai. Kai kursai vyksta parapijose arba, nu, bažnyčių bendruomenėse tom vadinamom mažom grupelėm, tai juos veda, nu, kaip čia pasakyti, patyrusios sutuoktinių poros. Dabar, nes žmonės, kurie patys tiesiog yra susituokę jau tenai daug metų ir gyvena šeimos gyvenimą ir, nu, jie tarsi laikomi kompetentingais kalbėti, nu, taip pat ir iš savo patirties. Tai jeigu eini į tokią mažą grupelę, tai aš tai sakyčiau, kad reiks susipažinti su tai žmonėmis. Jeigu tai nėra tavo parapija ir tu nepažįsti ir taip, nu, bent jau tiek, kiek įprastai pažįsti žmonės, su kuriais lankai tą pačią bažnyčią, tai aš sakyčiau, kad reikia susitikti, pasikalbėti, nu, truputį susidaryti įspūdį. Nes tų žmonių būna visokių tenai, nežinau, ir pažiūrų, ir skonio, ir, nežinau, išsilavinimo lygio ir taip toliau. Ir gali būti, nu, kažkaip neįtema, ar nejauku, ar nesąmonė, vien todėl, kad, nu, vat nesutampa tokie, nu, nežinau kas, socialinė padėtis ar, nu, kažkokie, va, tokie labai paprasti žmogiški dalykai. Aš nesakysiu pavardėm, bet aš esu gavusi
atsiliepimų apie porą kunigų ir net kunigų įžymybių, kurie žmonės labai išgazdino ir labai tenai kažkaip taip grėsmingai ir dramatiškai prišnekėjo. Nu, taip kaip šiandien, nuspėjamai. Apie seksą, apie genderizmą, apie visokius tenai baubus. Tai tokie, ta prasme, tiek, kiek aš gavau iš vis neigiamą atsiliepimą apie sužadėtinių kursus, tai beveik visada būdavo va, tokie atvejai, kur ateina kažkas ir tenai žaibais rankosi apie tai, koks sugedęs visas šio laikinis pasaulis. Tai čia visiems vedantiems sužadėtinių kursus aš labai patarčiau šito vengti, nes tai niekiek neproduktyvu, nesvarbu, kokios jūsų pažiūros iš tikrųjų yra. O šiaip, aš sakyčiau, kad jeigu nu, neturi savo pažįstamos parapijos ir vat, žmonių, nu, kuriuos pažinotum ir kuriais pasitikėtum, tai geriausia yra eiti ne į parapiją, o į šeimos centrą, kur dabar, nu, kaip čia pasakyti, nu, tarsi profesionaliausi žmonės dirba, nes kurie yra, nu, vat, ne tik tai, kad tokie pusiau savanoriai sužadėtinių kursų vedėjai, bet jie dažnai yra patys psichologai ar kažkokie tokie, arba bent jau sielovadininkai profesionalus ir patyrę. Tai ten galima tikėtis, nu, tokio, kaip čia pasakyti, aš taip nenoriu dabar skirstyti kokybėmis, ne? Nu, nes nu, skirtingiems žmonėms skirtingi dalykai tinka, bet ten galima tikėtis daugiausiai, nu, tokio struktūros, informacijos, kažkokių šaltinių, tokio, nu, va, tokio profesionalumo. Tai mano tiek būtų patarimų. O kalbant apie tai, čia gal nuo platesnio konteksto pradėsiu, kokį atgarsį visuomenį ten sukėlė ta pati lytinio švietimo, kaip ten gyvenimo įgūdžių programa, ar ne, vadinasi, klausimas ir kiek įvai girdėjom, kad štai dabar čia vaikai ar ten seksualizuojami bus, ar čia jam dabar pirš kažkas neteisingas vertybės, ar ne, ir panašiai. Kiti sako, iš vis čia nereikia, čia privatus reikalas ir ten šeimose galim, ar ne, ir mes tada puikiai žinom, nu, sakykime, aš bent asmeniškai mes šeimoje nelabai daug aš iš tėvų girdėdavau šito, nes tarsi būdavo, nu, kažkaip nepatogu gal kalbėti, ar nebuvo tinkamų įgūdžių. Man atrodo, vėlgi mūsų kartos, tai tėvų metodas būdavo laiku pakišti reikiamą knygutę, kurioje turėdavo būti viskas išdėstyta. Jeigu jok, taip. Vis, nu, žinom tas knygutės, ane, iš kur aš atsiradau ir ten, ar jau galvoja apie meilę, kur. Taip. Tai va, tai kiek mes galų gale, nu, ir toje pačioje bažnyčioje, kas ar ne, nu, lytinis gyvenimas yra neatskiriama santuokos dalis, nu, konsumacijos santuokos ar ne, įvyksta. Tai kiek mes laisvi ir atviri kalbėti šitą temą ir tie patys kursai, nu, vėlgi, ar ne, kiek tenai yra. Nu, visko ten yra. Ta prasme, visai būna. Šiaip man atrodo, kad bažnyčiai to susikaustimo yra labai daug. Ir yra labai daug žmonių, čia turbūt gal ir net ne tik bažnyčiai, tiesiog yra labai daug žmonių, kuriems nejauku ir drovu ir nesmagu apie tai kalbėti. Ir juo labiau dar bandyti išdėstyti kažkokias pažiūras, ane, ar kažkokį mokymą. Ir tada tas kalbėjimas išeina, nu, toksai labai klišėmis, labai toksai nelankstus, labai. Svarbiausias turbūt dalykas, kas būna negerai, tai kai žmonės nesugeba atsakyti klausimus. Jie tik tai vat pasistengia išpiškinti tai, kas katekizme parašyta arba kažkokiam ten jų vadovėlė ar knygelė, bet jie nesugeba iš tikrųjų nu, vat, žiūrėti žmogui akis ir kalbėtis nu, su konkrečiu žmogumu apie tai, kaip jam konkrečiai yra. Sužadėtinių kursuose, nu, ten yra, iš esmės, nežinau, pusantros temos daugiau ar mažiau susijusios su seksualumu, tai, nu, ten kažkaip apie tai pašneka. Yra žmonių, kurie puikiai apie tai šneka. Tikrai yra, vėl, bent jau Vilniaus, pavyzdžiui, šeimos centre yra dalis tų kursų vedėjų, kurie yra, nu, tiesiog fantastiškai šitą konkrečiai sritį atidirbė ir puikiai kalba, bet galima, nu, nesunkiai įsivaizduoti, kad tikrai ne visur ir ne visada šita patirtis būna patogi. Bet čia turbūt, žinai, nu, yra dar ir toks platesnis klausimas, o kaip iš vis viduj bažnyčios apie tai yra kalbama, nes čia ir ne tik Lietuvoje, bet apskritai visuotiniai bažnyčiai, nes čia, nu, toks yra kažkoks keistas klausimas, kur, nu, šiaip jeigu galvotum iš vis apie krikščionišką antropologiją arba moralę ar dar ką nors, nu, tai čia yra toks
vienas iš daugelio punktų, ne, nu kaip tvarkingai gyventi seksualinį gyvenimą. Bet kažkodėl, va taip politiškai tas pasidaro, nu toks lemiamas klausimas, čia tu už gėjus ar prieš gėjus ir tokių susiskaldimų šaltinis ir tokių, nu kažkokių, tai man atrodo, kad kartais iš tikrųjų kaip tik su tais, nu, vaikais, paaugliais ir jaunuoliais, kurie ypatingai katalikiškoje aplinkoje auga, tai labai kitaip turi šnekėtis apie seksą ir seksualumą ir, nu, ir paskui galbūt ir lytinį gyvenimą, jeigu jie jį pradeda, arba tai kada jį reikia pradėti ir taip toliau. Nu, jiems tikrai kartais labai trūksta kitokio biški žvilgsnio. Jie tikrai yra, nu, jiems yra prikimšta į galvą, nu, kadangi vaikai lengvai įsikala į galvą. Jie, nu, nėra dar tiek išsiugdę refleksijos įgūdžių. Tai jie kartais būna, nu taip, mintinai išmokę tokių keistų teiginių, su kuriais paskui neįmanoma gyventi. Ir jie... Nu, žaloja tą vaiką veikiausiai. Nu, čia taip stipru pas... Nu, ta prasme, ne, nu, taip turbūt minty, yra tokių, žaloja, kuriuos ta prasme, ir žaloja. Kad tu viena vertus žinai, ką reikia sakyti, ar ne, tu galvoji kitaip ir tada išmoksti, nu, toks biški milošiškas pavirktas protas gaunasi, kur žinai, ką reikia sakyti ir kalbėti viešumoj, o tada darai kitaip ir tarsi gal ir gal žinai, kad taip reikia daryti, nu, daryti čia nieko blogo, bet kita vertus kaltę jauti. Tai va, čia man atrodo skaudžiausia yra tai, nu, kai žmonės pradeda tokia perteklinę ir perdėtą gėdą jausti dėl to, kad, nu, vat, jiem kažkokia mintis atėjo, arba jie tenai kažkokį, nežinau, nešvankų filmuką pasileido ir dabar čia yra baisiausia, ką pasaulį galima padaryti. Tai man atrodo, kartais, nu, va, tokio adekvatumo biški pritrūksta. Ne ta prasme, kad labai čia gerai be galo daug pornografijos žiūrėti, nu, bet tokio, nu, tokio kažkokio platesnio moralinio konteksto, nu, kad yra tikrai labai blogi dalykai ir yra, nu, tokie, ai, nu, biški žmogiški tokie. Kita vertus, jeigu tave pasmerkia, tai kaip tu ateisi pagalbos prašyti, nes, nu, tave kaip ir nurašė, tai tokie atvejai. Nu, taip, tas irgi, taip. Dar vienas klausimas šalia šito, apie kurį nenoromis kalbama, ir vėlgi čia yra ne tik bažnyčios, bet šiaip platesnės visuomenės reikalas. Aš atsimenu, kaip, nu, vaikystėje kokius suaugusių balius, kai kažkas nuperka, kitas bando atiduoti pinigus, tas sako, kad ne, nereikia man tų pinigų, baigtų, aš šitais neimsiu. Ne, nu, paimk, tada tas bėga, kitas su ten 20 litų bėga iš paskos, vejasi, bando įkišti, jis išima, ten išmeta ir toks, nu, tarsi... Iš tikrųjų, žinai, kad jiem reikia, nes tai yra, nu, nemaži pinigai, bet kita vertus pasirodyt. Ir va čia irgi yra tas kalbėjimas, ar ne, tai kiekgi duoti kunigui, kiekgi paukoti bažnyčiai ir ta pati netgi galim dar nuotoliau, ar ne, nu, kaina ir auka, kas jie apskaičiuoja ir kam jinai tarnauja, kokia jos paskirtis, nes veikiausiai tai nėra, nu, ta paslaugos mokestis, ar ne, kai tu ateini į parduotuvę, susimoki už prekę, tau išmuša fiskalinį čekį, paduoda, sako, va, jūsų dabar su visu ten kostiumas tiek kainuoja, žvakės tiek, ar ne, ir panašiai. Čia yra kažkas, nu, gilesnio tame, nu, padėka. Ne, galėsi ginčiat, nežinau, man taip atrodo. Bet ar tu, vat, savo knygoje, Gabrielė, atrandi tą formulę, nu, ar patarimą, kai žmonės veikiausiai vienas iš tų klausimų, kur tikrai puls ieškot. Nu, tai gerai, tai kaip man žinot, ne, kad aš vieną vertus neapsijuokčiau, kitą vertus man nepasakys tiesiai šviesiai, bet tada sakys, nu, tai čia per mažai, čia nesąmonė, arba kaip tik pasakys tiek daug, kad tu, bum, išaus akis ant kaktos. Tai aš knygoj, nu, galiausiai radau, nu, tokia, gal ne tai, kad formulė, bet taip, nu, kelis metodus, kaip apie tai galvoti ir kaip skaičiuoti, ne, bet iš tikrųjų, nu, kaip, problema čia yra bažnyčios, tikrai, ne atvirkščiai. Problema yra tai, kad bažnyčioje Lietuvoje su pinigais yra visiškas bardakas. Yra, nu, parapijos nesusitvarko savo buhalterijų, parapijos pinigai yra vien klebono reikalas ir bendruomeniai jisai nejaučia reikalo niekaip pasiaiškinti ar atsiskaityti ar parodyti, kiek pinigų parapija turi ir kaip jie skirstomi ir kam naudojami. Ir taip toliau. Ir ta prasme, nu, kaip paprastai, tokiose situacijose bardakas yra labiausiai naudingas žulikams. Nes padoriems žmonėms ir patiems yra sunku.
jie ir patys, ta prasme, jiems sunku surinkti tiek pinigų, kiek reikia, pavyzdžiui, bažnyčio šildymui, jiems sunku yra nu, kažkokią vesti apskaitą, jeigu jie nori tvarkingai tą daryti ir taip toliau. Ir, o tada nu, yra nedidelė dalis, tikėkimės, kad labai nedidelė dalis kunigų, kurie tikrai nesąžiningai elgiasi su pinigais. Ir jiems bardakas tada yra naudingiausias, nes jie tada už bardako slepiasi. Tai man atrodo, kad nu, mes tikrai turim daug labiau spausti, nu čia vyskupus turbūt pro niekur kitur to nepasieksi, bet čia tikrai turėtų būti nuolatinis, įkyrus tikinčiųjų reikalavimas tvarkyti tą finansinę situaciją. Ir tikrai kitur pasaulyje yra labai skirtingų modelių, kaip bažnyčiose pinigai tvarkomi, tikrai galima visokių rasti pavyzdžių, kurie nors, nu, ta prasme, ne visi turbūt bus vienodai pakartojami ir vienodai tinkami, bet tikrai galima rasti kažkokį patogų praktišką sprendimą ir panašiai. Ir man kažkaip, nu va čia pastaruoju laiku, net politikai, kai kurie jau mesteli tą mintį, kad nu gal vieną kartą pradėkime imti mokesčius iš bažnyčios, kas yra politiškai tai populizmas, todėl kad čia ne politikai tą sprendžia, tas yra konkordate aprašyta, reiškia sutartys su šventuoju sostu, kuriai visada yra pirmenybė prieš valstybinės teisės, nes nu, tarptautinės sutartys. Bet man kažkaip net ir pačiai pradeda atrodo, gal čia net netokia bloga mintis, tiesą sakant. Nu, priversti kažkaip iš išorės bažnyčią, nu, susiskaičiuoti, kiek pinigų jinai turi, iš kur jos gauna ir kaip naudoja. Ne tam, kad tenai ją kažkaip numelštum be galo smarkiai, bet tiesiog tam, kad atsirastų kokia nors tvarka ir skaidrumas. Nu, nes taip kaip yra dabar, yra, nu tiesiog bardakas, betvarkė visiška. Tai už tai, man atrodo, nu, va, tie žmonės, kurie skundžiasi ir čia, nu, taip, kiekvieną vestuvių sezoną portaluose ir laikraščiuose rasi keletą skaitytojų laiškų pasipiktinusių, o ne kaip ten klebonas per daug užsipražė. Tai aš kažkaip labai suprantu tos žmonės. Todėl, kad šiaip jau nu, bažnyčios įstatymas sako, jis nesako mokėti dešimtinę ar tenai susimokėti už paslaugas ar dar kaip nors, bet sako padėti išlaikyti savo bažnyčią, savo parapiją ar ten tai kur tu priklausai. Ir nu, tam, kad galėtum išlaikyti, tai šiaip jau turėtum biški žinoti. Nu, ta prasme, tas, kas bando išlaikyti šeimą arba verslą, tai greitai supranta, kad nu, tau reik žinių tam išlaikymui. Tau neužtenka tik tai mesti į juodąją skylę grynus pinigus. Ane? Tu turi biški suprasti, kokie poreikiai ir kokie ištekliai ir iš kur paimt papildomai arba kur sutaupyti ir taip toliau. Tai o tada su vestuvėm pasidaro dar trigubai sunkiau, todėl kad, nu, jeigu tu eini kiekvieną sekmadienį į bažnyčią ir manykim, kad į tą pačią ar dažniausiai į tą pačią, ne, tai tada tu išlaikai savo bažnyčią ir tai yra, nu, tokios tavo kasdieninės išlaidos. Tu žinai, kokią atlyginimą gauni arba, nu, kokias turi pajamas ir gali pasiskaičiuoti, kad, vat, štai tiek aš galiu sau leisti. Kai žmonės kelia vestuves, tai žinok, neperdedant, nemažai daliai žmonių tai yra finansiškai brangiausias dalykas, kokį jie gyvenime daro. Ir tai nėra nieko bendro su kasdieninėm išlaidom, ten yra visos santaupos iki dugno, gerai dar jeigu greitosios paskolos nepasijama. Ir toj vietoj tas pinigų klausimas pasidaro labai jautrus, nu, nes tu iš tikrųjų kiekvieną centą skaičiuoji, tau pinigai kaip smėlis byra, tau viskas kainuoja. Ir, tas, ir tada čiūrikus laikai, kad kai kitą dieną dovanų vokelius skaičiuosi, kad nu, atsipirktų. Tai tai žmonės šiais laikais jau net nustato kainą savo vestuvių svečiams, ne, kiek reikia į vokelį. Ir tada žiūri, kur ar vestuvės labiau apsimoka, tai ir koncertą gerą. Nu, tai va. Biletas tiek pat kainuoja. Jo, tai va tokioj situacijai tie visi klebonai, kurie ten mykė, kad ne, tai čia kiek galite ir kiek negaila, ir paskui vaikšto ir skundžiasi, kad jiem visi gaili, ir va čia jūsų suknelėt brangiau kainuoja, negu jūs čia bažnyčiai paukojat. Tai tas, nu, kažkaip taip veidmainiškai. Nu, ta prasme, gal ne tai, kad veidmainiškai, bet taip, nu, neįsiklausius ir neįsigilinus į tų žmonių, nu, finansinę situaciją irgi. Ir man atrodo, kad, nu, sakau, čia kažkoks toksai atvirumas, skaidrumas ir galų gale, nu, toks paprastas
tiesus pasikalbėjimas apie pinigus, be kažkokio maivimosi ir mykimo ir čia ne, pagal išgalės, bla, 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 tai jisai būtų abiem pusėm didelis palengvinimas, aš manau. Aš tai žiūriu į tą dar, nu, tam tikrą prasme, ką kalbėjai, ar ne, prisidėti, išlaikyti, tai yra, nu, kaip solidarumo tam tikrą prasme tą vertybę, nes, nu, yra tas tie kaštai, yra bendra ta našta ir, nu, jeigu mes esam bendruomenė, mes kažkaip bendrai ir pasidalinam ir tada vėlgi, nu, tas kažkoks žvilgsnis kažkoks kitoks, bet aš tada galvoju, nu, vat, su vestuvėm ar ne, yra, mes prieisim dar prie to klausimo, nu, kai giminės kokie ten... paspaudžia, kad, nu, tai kaip, čiagi, nu, tu tai zaksė, ne, nu, bet, nu, čiagi reikia bažnyčio ir tada, nu, dalis, ai, nu, gerai, tai reikia, nu, padarysim, ta prasme, ne savo šventę, tada ar ne, bažnytinė dalis yra tarsi atidirbimas kitiem, bet yra ir kita vertus, kai tu, kad ir esi, nu, tikintysis ir tu nori bažnyčioj, bet tada tu pradedi žiūrėti, kad tai, nu, ta mano parapijos bažnyčia, nu, nėra tokia faina, nuotraukose ne taip gerai atrodo, vat yra ta populiari, ar ne, vis tiek mes samdysim gerą fotografą ir tada pinigai tarsi tie, kur būtų solidarumo įnašas tavo parapijai už nu, patarnavimą ir už tai, kad tą šventę jūs kartu švenčiat, nueina tai parapijai, kuri galbūt šiaip, nu, arba ne parapiniai bažnyčiai, kuri nu, turtingesnė. Tai vat, ar turėtum čia kažkui patarnavimą, pavyzdžiui, tada reikia aukoti ir tai, nu, savo parapijai, nu, nežinau, kažkiek. Nu, turbūt, jeigu tu nuolat aukoji savo parapijai, tai gal nenubėdnės per daug, jeigu tu per vestuves kažkam kitam paukosi. Aš čia tiesą sakant apie tą bažnyčių grožį, tai irgi taip pasakyčiau, kad nu, čia irgi yra toks stereotipas neįsigilinusi situacija, kad čia visi maždaug dėl nuotraukų nori ten gražios bažnyčios. Bet yra daug skirtingų priežasčių, kodėl žmonės tokias ne savo parapijoje. Nes nu, čia nežiūrint to, kad daug žmonių tiesiog neturi savo parapijos, nes iš visi jokia bažnyčia nevaikšto. Bet... pavyzdžiui, jeigu žmonės kelia vestuves, į kurias susirenka daug giminių iš skirtingų vietų, arba užsisako vestuvėms kokią nors sodybą, kuri yra galbūt net, nu, iš vis prie Telšių, ane? Tai kartais yra toks visai praktiškas dalykas, nu, tai kiek tu važinėsi pirmin atgal per pusę Lietuvos, ane? Nu, tai tau paprašiau tada ir tą šventę daryti, nu, ir tą... sakramentą priimti kažkur ten, kad būtų viskas patogesnį vietoj. Ir galbūt, pavyzdžiui, nu, va, dabar taip specialiai idealizuotai pasakysiu, galbūt patogesnė vieta yra ten, kur bent kaip nors pavyks atsivežti visiškai nebevaikštančią močiutę iš jos kaimo. Ir, nu, dabar, yra tokių labai geranoriškų priežasčių. Kitas dalykas, turbūt, aš nežinau, man tai atrodo, kad, nu, ta parapija... tokia visiškai suprantama, nu, griežtai geografiškai, jinai ir tarp praktikuojančių, tarp tokių, nu, nuolat į bažnyčią einančių katalikų, nu, praranda aktualumą. Ir čia aš tai kažkaip nematau tame tragedijos, man tai čia atrodo, nu, taip tiesiog yra, nu, dabar galima bus kažkoje kitokią tvarką susigalvoti ir kitaip gyventi, man taip kažkaip ne... nu, neatrodo, tai būtina dabar čia visą laiką eiti vat lygiai ten, kur arčiausiai namų ir, žinai, nu, mūsų bažnyčia dabar arčiausiai namų yra labai maža bažnyčia, labai dideliai parapijoje ir tenai yra beveik neįmanoma, nu, atsisėsti tai iš vis, bet kartais net į vidų įeiti per paprastas sekmadienio mišes. Ir aš nesuprantu, kodėl aš turėčiau dabar bet kokią kainą ten stovėti lauke, pūgoje ir kaitroje, jeigu aš galiu atvažiuoti į senamestį, į Jonų bažnyčią ir dar priedo išgirsti tikrai gerą pamokslą, o ne šiaip bet kokį, kur ais su eis. Tai man atrodo, kad nu, tie pasirinkimai žmonių, nu, jie tvarsia, jie nebūtinai yra nu, kažkokie tokie piktybiški, kaip kartais irgi dažniausiai klebonai mėgsta vaizduoti. Aš tą pikto klebono vaidmenį atlikau specialiai paprovokuodamas, nes iš tikrųjų tokios kelios refleksijos, gal vieną vertus, čia iš vis mes, pavyzdžiui, mums su žmona Kėdainiai labai brangus yra su Vita, nes kai mes nusprendėm netuoktis dar prieš tai, kad reikia, nu, su uošveis supažindint, nu, tai jie iš Kauno, o mano šeima iš Panevėžio, nu, ir reikia no man's land pasirinkti kažkur tarpę, ar ne, tai Kėdainiai.
Nu, vat, atvažiuoja delegacija iš Kauno, atvažiuoja delegacija iš Panevėžio, susipažįsta, pasižiūri, gerai, tinka, gali žengti toliau. Bet kita vertus, aš net pagalvoju, ir čia jau iš vis išeinam net nu, iš tos knygos kažkiek temos, bet irgi pažiūrė, kintantis santykis apskritai su ta gyvenamąja vieta, nes jeigu aš gimęs augęs, čia mano šaknis kažkaip aš ten nuo vaikystės einu, ar ne, o jeigu aš tiesiog nupirkau buto, radau geras variantas, pasiėmiau atsikraušiau viršuliškas, kur aš ten ta prasme iš vis nejaučiu apskritai. Ne tai, kad su parapija, su tuo rajonu, kur, nu, tai yra mano nakvynės vieta iš esmės. Ir, nu, ir tavo visa kita bendruomenė visai nebūtinai yra viršuliškėse. Ne? Ta prasme, tu, tavo darbas gali būti kita miesto gale, tavo draugai gali būti po visą miestą išsibarstę, tavo giminės ir šeima galbūt belenkur viso Lietuvoje. Tai ir, nu, ir ta, tu iš to nedarai problemos jokioj kitoj situacijoje. Tai, o dabar parapija būtinai turi būti artimiausia čia pagal adresą, kaip rinkimo apylinkė. Nu, tai, nu, aš manau, kad irgi dar turbūt yra skirtumas tarp miesto ir kaimo ir nuo šalesnių vietų, nu, kur, nors tiesą sakant ir tai, mes, pavyzdžiui, dabar per Kalėdas ir Velykas važiuojam pas mano vyro tėvus, kurie gyvena tikrai kaime, jau tenai niekaip iki miestelio netraukia. Ir tai, tiesą sakant, mes, kai norim nueiti į bažnyčią ir dar spėti grįžti į Vilnių atšvesti su mano šeima, tai mes pasižiūrim į aplinkinių tenai bažnytėlių visus tvarkaraščius ir išsirenkam tiesiog tą laiką, kuris geriausiai sutampa su mūsų kelionės planais. Ir, nu, ne tai, kad tenai į visas iš eilės važiuojam, bet, prasme, pasirankiojam ir nu, ne, visai nebūtinai vien tik į Duokiškį einam. Gerai, dabar vienas iš svarbiausių mano klausimų, kuris labai rūpėjo, kodėl, nu, kaip ta citata tokia įžangos, Tamošius be kepurės. Kazys Binkis, žiauri, aš tikėčiausi tokią knygą paimina, tam kokia, nors, ne. Citata, kur iš karto nuoroda į šventą įraštą. Vilniaus jėzuitų gimnazijos trečiokė, Brigita, norėjo dalyvauti skaitovų konkurse, ne ketvirtokė, pamelavau. Ir jai labai patiko deklamuoti eilėraščius ir jinai sako, aš noriu laimėti. Dabar vat, man reiks susirast tokį eilėraštį ir tokį, nu, vat, taip pasirodyti, kad aš tikrai laimėčiau. Ir laimėjo ir dalyvavo miesto konkurse. Ir manęs, kaip Brigita paklausė, nu, ką, kokį galėtum pasiūlyti eilėraštį, vat, kur mano klasiokai tikrai nesugalvos. Tai aš pirmiausia pasiūliau Bruknelę. Jinai sakė, ai ne, čia taip sudėtinga. Tai tada aš pasiūliau Tamošių be kepurį. Ir jinai sakė, nu, bet čia per daug apie vestuves ir meilę. Ir galiausiai deklamavo Bruknelę. Ir kur buvo irgi lygiai taip pat apie meilę. Tai nežinau, kas ten jai užkliuvo. Bet aš tą progą, kadangi Brigitai reikėjo, tai aš atsiverčiau Tamošių be kepurį ir radau šitas eilutes ir supratau, kad mano knygai reikia epigrafo, kurio gal iki tol iš vis nereikėjo. Tai va tokia istorija apie Binkį. Aš tai nelaimėsiu jokių būdų konkursą, tai atleiskit už skaitimą. Nemanykit, mėly broliai, kaip jūs manėte likščioliai, kad vestuvės lengvas daiktas, sutariai ir turgus baigtas. Štai taip. Ir tada įstrigo dar irgi, skaitant pabaigos žodį, tu net ir pakartoji, ar ne, ta šeima nėra didžiausia krikščioniška vertybė. Kartoju, šeima nėra didžiausia krikščioniška vertybė. Kodėl mane esant reikalinga ne tik pasakyti, bet dar ir pakartoti, užtvirtinti? Taip. Nu, nes labai daug žmonių labai klaidingai mano, kad krikščionybė yra 19 amžiaus stereotipiniai lyčių vaidmenys. Ir man atrodo, kad tai yra net ne tik tai, kad, nu, kaip čia pasakyti, politiškai pavojingas dalykas, kuris čia kelia kvailus sąmyšius visuomeniai, kai yra daug svarbesnių problemų, bet tai yra labai iškreiptas krikščionybės supratimas.
Tai taip tikrai yra, šeima tikrai nėra didžiausia krikščioniška vertybė ir aš net galėtum tokiu, nu viso, labai giliai galėtum tame kapstyti iš tikrųjų, nes nu, aš čia, man vienas įdomiausių, nu tokių, kaip čia pasakyti, kažkaip mane pačią nustebinęs dalykas, kai aš čia pradėjau nu, tą knygą ruošti ir taip, Net nežinau, kiek daug apie tai yra parašyta, bet aš kažkaip labai į tai gilinausi. Nu, bet aš pabandžiau iš tikrųjų savęs paklausti, nu, tai kuo skiriasi krikščioniška santoka nuo bet kokios kitokios. Nes santoka yra praktiškai bet kurioje pasaulio kultūroje. Ne? Ir aš supratau, kad laisvas apsisprendimas yra nu, beveik unikalus dalykas. Beveik jokioj kitoj kultūroj nu, nėra tokios nuostatos, kad vyra ar žmona išsirenki pats arba pati. Santoka visada yra nu, toksai giminės reikalas. Ir mes čia taip iš karto galvojam apie karalių dinastijas, ane, ir tokias politinės santokas, bet iš tikrųjų, nu, ta prasme, apie save gali tą pasakyti, kad su vyru ar žmona neišvengiamai gauni dar krūvą kitų žmonių, kurie atsiranda tavo gyvenime. Ir finansiškai, ir ekonomiškai, ir socialiai, ir papročiais, ir įpročiais. Ir, o gal nu, ne tik tarmėmis, bet ir kalbomis. Ir visokiais, tabrasnės, skirtingiausiais dalykais. Ir galėtum netgi sakyti, pavyzdžiui, kad mūsų kultūroje tėvai mums neparenka vyrų ir žmonų, bet mes parenkam savo tėvams marčias ir žentus. Ir tai yra labai labai svarbu žmonės, su kuriais reikia dalintis paskui anūkų auginimu ir auklėjimu ir dėl to sutarti. Tai gali būti žmonės, kurie senatvėje tave karšina ir nu, esi labai nuo jų priklausomas. Ir mūsų tėvai neturi jokio balso. Ne? Mes renkamės patį savo. Ir mes kažkaip susitariam. Ne? Ir, nu, tai už tai ir kitose kultūrose tas, kaip čia pasakyti, nu, ten, kur nėra laisvo pasirinkimo, tai nebūtinai reiškia, kad yra prievarta kažkokia, ar, nu, toksai pardavinėjimas ten, ar, nu, tai, nu, tas yra susitariama, bet va tokio esminio, nu, neginčiamo, nekintamo teiginio, kad santoka yra laisvas apsisprendimas, beveik jokioje kitoje kultūroje nėra. Ir aš vat, kai tą pastebėjau ir kai nu, pradėjau kažkaip toliau aiškintis, nu, ten, čia gerai, labai ilga šneka, labai yra sudėtinga raida tokio, žinai, nu, kultūrinės idėjos ir čia tikrai mažiausiai 1000 metų jinai, kol pagaliau įsitvirtina. Bet aš pastebėjau, kad hagiografijose, kur, tai yra pasakomai apie šventųjų gyvenimus, kurie nu, jie yra tokie, kaip pasakyti, labiau literatūros kūriniai, ta prasme, papasakojimas apie tai, koks šventas tas žmogus buvo ir jisai gali truputį nukrypti ten jau nuo dokumentinės tikrovės, ane, ir kai kurie ten jie tokie beveik iš viskai pasako skamba. Ir vat, skaitant tas labai senas hagiografijas moterų, išryškėja vienas motyvas, kad moteris, kuri vėliau tampa šventaja, atsisako tekėti. Nes jinai nori į vienuolyną, arba jinai nesutinka tekėti už pagonio vyro, arba jinai tiesiog nori tarnauti dievui, pasišvesti dievui, rūpintis vargšai. Ten va tokių visokių skirtingų motyvacijų yra, ne? Bet atsiranda va tas motyvas, kad moteris atsisako tekėti ir tai yra jos didvyriška dorybė. Už kurią skelbiama šventaja. Ne, ir jinai veda į kankinystę kartais, arba veda į kažkokį kitokį labai nepatogiojimo būdą. Ir va šitas reiškinys irgi yra labai retas. Kokiose nors kitose kultūrose moteris visada nori ištekėti. Moteriai yra saugiausia ištekėti, priklausyti giminiai, atlikti vaidmenį, nu, ta prasme, čia irgi nebūtinai tai yra prievarta ir išnaudojimas, kaip kartais vaizduojam, bet visose beveik visuomenėse moteriai yra saugiausia šeimoje. Nu, jai nėra kažkokio tokio numatyto socialinio vaidmens netekėjusiai, ne? Nu, suaugusiai ir netekėjusiai. Ir tai va šitas dalykas man kažkaip taip, nu, sakau, čia nėra kažkoks didelis atradimas, nu, čia
tą galima įvairiai sociologiškai ir antropologiškai aprašinėti ir taip toliau. Bet mane va ta mintis kažkaip taip labai sukrėtė, kad ta prasme, tai ką dabar va tos visos moterys pasakytų apie šitą, nu, diskursą, žinai, nu, šeimų maršo, kur moteris yra šventa tik tai, kai gimdo vaikus ir tenai verda vakarienę ir taip toliau ir panašiai. Kai iš tikrųjų, nu, va toks senas ir toks gilus yra, nu, tas įkvėpimas. Puiku, ačiū. Atsigrėžiu jūs. Ir kaip sakiau, kad dabar, o, jo gilė iš karto prie vaidmens. Taip. Taip, be abejo. Tai aš užduosiu pirmą. Tai kas tave labiausiai nustebino, arba kas išmušė iš vėžių, arba kas nedavė ramybės, arba kas apsunkino, kokį nors įdomybių iš knygos rašymo proceso, gal gali papasakoti? Nu, vienas iš pačių sunkiausių dalykų buvo, kai mes su Donatu jau rengėm tinklalaidę ir mums reikėjo, mes norėjom iš tikrųjų rasti tiesiog parapijos kleboną, kuris papasakotų apie savo parapijos finansus. Ir pasirodė, kad tai yra neįmanoma, kad kunigai atsisako kalbėti, arba patys atsisako, arba sako, vyskupas neleido. Ir tai mes galiausiai šiaip taip išsisukom pasikvietę pranciškonų provincijolą, nu, kuris yra daug laisvesnis negu parapijos kunigas, jam ten nereikia leidimų prašinėti. Ir jisai, nu, bent šiek tiek mums paaiškino ir papasakojo, bet va to, nu, kažkaip aš nesitikėjau tokio susikausti, nu ir tokio, nežinau, tokio suvaržymo, tokio ribojimo. Nuo tada dar labiau pradėjo pastebėti, kaip baisu yra su pinigais bažnyčioje. Bet, o šiaip tai, aišku, žinai, buvo visokių istorijų, nu tokių, nu buvo, pavyzdžiui, dalis žmonių, nu aš kalbėjausi dažniausiai su neseniai susituokusiais žmonėm, tai buvo dalis žmonių, kurie iš tikrųjų, ta prasme, aš taip ir nesupratau, kodėl jie tuokėsi bažnyčioje. Jie buvo nepatenkinti absoliučiai viskuo, ir kunigas blogas, ir tenai fotkinti neleidžia, ir ten dronas skraidinti neleidžia, ir dar muzika ne bet kokia liepia groti, ir taip toliau, ir panašiai. Ir aš kažkaip, nu, galvoju, tai jūs jau net susitokėt. Ir tai jūs neišsiaiškinot, kas yra liturgija ir kaip tai vyksta. Tai tokių žmonių irgi tikrai yra. Ir ta prasme, aš nežinau, ar jiems padėtų, jeigu jie būtų perskaitę, pavyzdžiui, mano knygą prieš tuokdamies. Nes man atrodo, kad yra dalis žmonių, kurie, nu, jie ir nenori sužinoti ir įsigilinti. Ir kita vertus, pati savo kailių patyrio, bet girdėjau ir iš kitų žmonių, kad vat jeigu eini pas kunigą tartis dėl vestuvių, arba ten į sužadėtinių kursus, ar į ką nors tokio, ir kunigo toks iš ankstinis požiūris yra, kad tu vat esi vat tas anas žmogus, kuris nieko neišmano ir nieko nenori žinoti, ir čia ateina ir dabar čia visus trojins. Bet jeigu tu kažkaip netyčia prasitari, kad aš šiaip tik sekmadienį bažnyčiai einu, tai kunigas persimaino. Jisai tampa visiškai kitu žmogum ir visiškai kitaip su tavim bendrauja. Ir iš dalies tą gali suprasti, nu, tai aišku, kad prasme, kunigus irgi užknisa ir vargina tie visi, nu, neišmanantys ir kartais iš tikrųjų kaprizingi ir aikštingi žmonės. Bet kita vertus, nu, kokį jie skirtingą veidą rodo irgi vieniems ir kitiems žmonėms ir kurį parodo pirmą, tiesą sakant. Aš tai vieną tokią istoriją prisiminu, šiek tiek kitokią bus, bet kai mano vienas geras bičiulis, kunigas, buvo perkeltas į Anykščius kunigauti ir dar buvo visiškai šviežias, aš nuvažiavau pas jį, nu, tiesiog irgi su Anykščiai susipažinti, ir mes kažkaip nusprendėm, kad reikia valtim paplaukit. Nu ir einam ten per kiemus, užeidinėjam ir žiūrim, ar kas nors turi valtį, kad paprašytume. Į vieną kiemą užeinam valtis. Ir jau ten kažką žiūrim ir išbėga ryt, ką veikiat, ką norit, kas yra. Ir tada sakom, ne, nu mes, nu, tik tai norėtume gal valti, kokią valti, ką skolins, kas tu esi.
Ir sako, aš tas naujas kunigėlis. A, kunigėlis, Stasy, variklį neš, kabinsim prie valtės, kunigėlis dabar plauks. Tai va, irgi. Čia iš to kito, ar ne? Bet aš dar tinklalaidą, kaip prisiminu, čia irgi, nu, kadangi buvo klausimas iš to, kas prisiminu, iš tikrųjų įstrigo, koks geras žmogus yra Algirdas Petronis. Žodis, taip. Tas nuotykis, kai mes įrašom pokalbį, valanda, tada jau, nu, gerai, viskas pakuojamės, čia šniūrus suviniojam, tvarkingai palikt, reikia, Gabrielio nori persikelti įrašą, įrašo nėra. Ir aš taip galvoju, nu, šakės, tai viską antrą kartą niekada, nu, vieną vertus, kad sutiktų žmogus dar kartą į tos pačius klausimus atsakinėt, kitą vertus, nu, kad ir atsakinės vis tiek, atsakinės, nu, jis serius, tai aš kaip ir sakiau aną kartą, ar ne, nieko, tobulą, tas pats. Geriau. Taip, taip, taip. Tai čia tokie mano nukrypimai irgi įsijungiant, tai prašau, siūskim mikrofoną. Gabrielė, mane pavadinimas labai intriguoja, žiedas ir priesaika tokia kaip apie žiedų valdovą, ar ne, ir kaip, ar čia kažkokios asociacijos yra, ar ne, ir nu šiaip pavadinimas, ar ne, iš ko kilo. Tai čia mes pirmoji tinklalaidės laidoj su Donatu išsiaiškinau, kad jis yra hobitas, o aš esu elfas. Bet aš kažkaip labai norėjau, nu, šiaip ir visoji knygoje, bet ir pavadinimo, labai norėjau, nu, tokio, kuris neskambėtų taip nykiai katalikiškai apie šventą santoką ir tobulą porą ir ten visą tai. Ir kad neskambėtų kaip, nu, toks self-helpas. Tai man atrodė žaisminga sugalvo tokį pavadinimą, kuris būtų, nu, toksai, va, gal su fantasy asociuotusi ar su kažkokiu tokiu nuotykiniu žanru, ne, ir žiedas ir priesaika ir yra, nu, santoko sakramento du regimi simbolis. Žiedas yra sakramentalija, griežtai žiūrint, priesaika yra sakramento jau materialusis pavidalas, bet čia, nu, nesigilinkime į smulkmenas. Bet, tai va, tai man kažkaip atrodė, kad čia, nu, viena vertus yra grina tiesa ir teologiškai tikslu, ir kita vertus, nu, ta prasme, skamba taip, nu, smagiau, linksmiau ir įdomiau. Prašom, prašom. Pasikalbėkime. Gerai, kol dar galvojat, kažkam vis tiek nusiusiu mikrofoną, aš dar galvojau, du tokie klausimai, viena vertus, kiek jau atsiliepimų įvairių gavai ir nu, kaip pagelbėjo ar ne, ką išgelbėjo, ir kita vertus, aš galvoju, nu, vis tiek, kai rašai, nu, yra vienas iš tų, ar kalba, kai sakai, nu, turi kažkokią auditoriją mintyje, ar ne, ir šiuo atveju čia yra tai, kad na, tai be abejo tie, kas ruošiasi santokos sakramentui, bet mes tada ir tinklalaidėjų, kai kalbėdom, būdavo irgi tas išeido, kad, nu, vien tuo neapsiriboja, galų galėpimo ir tos žmonės, kurie ateina į bažnyčią, pasveikinti jaunavedžių ir įėję, ar ne, irgi nebūtinai žino, tai čia dabar klauptis, čia žegnotis, kur čia eiti, kur čia stoti, kada stovėti, kada ką, tai vat, ar iš šitos auditorijos pusės yra susidomėjimo ir kažkokių atsiliepimų. Tai čia Veronika geriau papasakotų, jinai pardavinėja tą knygą, tai aš ne... O, jo, Veronika, pasidalink. Per knygų mūgę, ko prieina, ko klausė. Tiesą sakant, tokių konkrečių klausimų gal nebūdavo. Mes patys, kaip prieidavo žmogus, klausdavo, ar žino, apie ką yra knyga. Ir kas adresatas, tai mes net, kai su Gabriele šnekėjom, kas tas adresatas, tai žinoma, taip, tai yra sužadėtiniai, kurie planuoja ir galvoja. Kita vertus, adresatas yra mamos, tetos, močiutės, kitos giminaitės, kurio aplinko yra, taip sakant, santokos amžiaus sulaukusių dukterų, dukterėčių, sūnų, ar kartu jau mezgančių santykius, ar kartu net gyvenančių. Ir įsivaizdavome, kad kaip sakyt, kad jos irgi bus tos, kurios sakys, nu, čia gali būti visai gal neblogai ir visai į temą. Ir iš tikrųjų, knygų mugėje mamos, močiutės, tetos prieidavo, paklausdavo, bet labai taip iš tikrųjų švelniai gražiai sakydavo,
Na, gal čia visai ir bus tinkama knyga, bet nesu tokiu įkyriu, kad tai, kaip sakyt, dar pasitardavau su kokia šalia stovinčia drauge. Nu, žiūrėk, aš nežinau, čia gražu taktiška, ar netrodys, kad kešuosi reikalus. Buvo tokių močiučių, kurios sako, kaip čia padarius, kad patys tie žmonės atrastų, nes aš nenoriu reguliuoti savo anūkų gyvenimo. Čia į tą grįžtom tos laikus, kai reikia tinkamoj vietoj, tinkamu laiku pas save lentynoj pasidėti irgi tą knygą, ar ne, kad atrastų. Kita vertus, sureaguojant į tą knygą, apie kurią mes su Gabrielė buvom šnekėję pirmą kartą dar man neleidybos rytyje dirbant, kodėl man atrodė ir tada, ir dabar atrodo ta knyga ypatingai vertinga, ne tik todėl, kad jinai yra vienintelė tokio pobūdžio knyga išleista lietuvių kalba, bet dar ir todėl, kad net nežiūrint viso to turinio, kuris yra Gabrielės permastytas, sudėliotas, tai yra iš tikrųjų geriau negu Google'as. Ta prasme, jeigu tau reikia paguglinti santoką bažnyčioje, tu paguglini ir turi atsidaryti aibį įvairių nuorodų, kur vienur vienas aspektas paliesas, kitur kitas, dar klausimas ar teisingai, tai aš irgi parduodamas sakau, nu šiaip sutaupysit be proto daug laiko ir gausit labai labai gerą sąvadą visko ir atsakymus į klausimus, kurie tik tai gali kilti norint tuoktis ar svarstant apie santoką bažnyčioje. Aišku, ta antroji dar dalis, kur irgi padaryti namų darbai, kai santukos liturgija. Vat, kurios Google nėra. Taip. Ieškojau ir neįmanoma rasti. Tai va tie visi svečiai, kurie ateina nu, neišmanydami ir nori tik pasveikinti, bet patys neaikštai važnyčiai, jie neturi jokio špargalkės, kur būtų parašyta, kada sėstis ir kada stotis. Tai čia pagaliau ta špargalkė yra. Prašau. Aš tai matau, kad čia visai geras būdas būtų tau Google paieškos tą variklį šiek tiek padaryti įtaką ir kai žmonės ieško sužadėtinių kursų, kad pirmiausia išmestų tavo knygą. Taip, nu ta prasme, čia visai galėtų būti planas. Arba dar kitas per pačius sužadėtinių kursus paprašyti, kad pareklamuotų tavo knygą. Tai man atrodo, kad jau ir reklamuoja, nes bent jau Algis Petronis, kai buvo mugės renginy, tai jisai taip ir sakė, kad čia dabar reikia skleisti žinę per jo tais tinklais. Tai tikiuosi, kad ir skleidžia. Kita vertus, dar yra čia toks labai paprastas klausimas. Žmonės prieš skleisdami žinę dar patys nori perskaityti ir suvirškinti. Nes žinia, kad bus tokių, kurie sakys, ai, ką čia kažkas Gabrielės rašo, aš geriau žinau ir geriau išmanau. Kita vertus, išmintingi ir protingi žmonės sakys, reikia jums šitą knygą ir turėti. Yra toks įrankis, kad tu sutaupo pusę laiko. Knygų mugiai pristatymė kunigas Mozė sako, jeigu pas mane ateinantis potencialus sutoktiniai šitą knygą perskaitytų, tarsme, jų klausimų neliktų daugiau negu pusės, kuriuos jie užduoda atėję į pirmame pokalbėje su kunigu. Man atrodo, aš atsiprašau labai trumpai, irgi kai filmavom išpažinimus pas Dominikonus, buvom ir Saulius Rumšas berods, jis pasakė, ta sako, kad žinai, yra dviejų kategorijų knygos, yra bestselleriai, tai tie, nu, kur iš karto surezonuoja, iššoka, būna pardavimų, nu, ir jie labai dažnai dingsta, jie netampa kažką klasiką. Ir yra longselleriai, kurie nu, nebūtinai iš karto patenka, bet po to būtent, kuo daugiau žmonių perskaito, pradeda, žiūrėk, tu tą turi perskaityti, žiūrėk, va čia, žiūrėk, čia tau padės ir iš tikrųjų gali labai netikėtai kažkada ten ar antrais kokiais metais ar pažiūrėjai pramušti ir tada nu, ir klaus, o tai kodėl ta knyga dabar staiga tapo populiari, nes tarsi gal radijoje apie ją nebekalba, televizijoje irgi nebekalba, bet būna būtent, kad tas tinklas žmonių atsirado, kuris jau nu, iš rankų į rankas duoda ir sako, būtinai skaityk. Aš čia dar prie linksmesnių norėjau papasakoti, kad mugė irgi buvo nu keletas jaunų merginų, kurios neatėjo visos kartu, tai taip spėjau, kad jos nebuvo tarpusavį pažįstamos ar kaip nors, bet jos atėjo ir paprašė manęs autografo ir sako, čia bus mano nu, burtai, aš dabar perskaitysiu šitą knygą ir tada susirasiu vyrą. Ir aš nesuprantu, iš kur jos tai sugalvojo, ta prasme, nesuprantu, iš kur tokia idėja čia sklinda, bet pasirodo, kad va, žmonės taip daro su knygomis irgi. Prašau, ar dar bus klausimų?
O, gerai, jūs ir tada čia. Aš ten norėjau paklausti, suprantu, kad daugam ta knyga būtų naudinga ten ir įdomi, bet ar sulaukiai kokiu nors vat, ir neigiamų reakcijų, nu pavyzdžiui, kai tu sakai, kad šeima nėra didžioji krikščioniška vertybė, arba kai tu sakai, kad bažnyčia yra bardakas su pinigais, nu ne visiems patiktų turbūt tokie pasakymai, ar pasiekė tave kokia nors reakcija, atsiliepimai? Ar daugiau visi pozityviai reaguoja ir džiaugiasi? Manęs tokie dalykai, net jeigu jie yra, tai dažniausiai nepasiekia, nes aš kažkaip labai sąmoningai vengiu, nu va taip, veltis į Facebook'o tenai debatus ir fechtuotis ten su tais visais, nu, aš kažkaip taip, nu, jeigu matau, kad su žmogum negali, nu taip, turiningai pasikalbėti ar net pasiginčyti, bet, nu taip, kažkaip su tokia abipusė pagarba, tai aš tada labai stengiuosi nesivelti. Ir man atrodo, kad nu, mano tas burbulas yra toks gerokai profiltruotas. Ir tokie žmonės manęs, nu, kaip pasakyti, jie galbūt ką nors šneka, bet aš negirdžiu. Ir šiaip net keista, nes, pavyzdžiui, kai būdavo, aš, kai kalbu ir toliau per mažąją studiją, bet anksčiau Bernardinai dar spausdindavo mano tekstus, tai aš kartais net, nu, iš tikrųjų, ta prasme, šiurpių gaudavau žinučių, nu, tokių, kur siūlo prieš mane panaudoti smurtą ir seksualinę prievartą. Ir... Bet kažkaip dėl knygos tokių kol kas nesulaukiu. Tai nežinau, arba algoritmai geriau veikia ir man jas užblokuoja, arba iš tikrųjų, kad, nu, arba nežinau, gal nebe taip įdomu prie manęs lyst, gal jeigu aš va taip viešai nesiveliu į tokius, tai... Nežinau, ta prasme, nepasiekia manęs tokie dalykai. Iki pabaigos žodžio dar neperskaitė. Ai, nu, turbūt. Sveiki, Gabrielė. Turiu tokį klausimą. Supratau, kad ten yra daug self-helpo tokio ir daugiau irgi kalbama ir apie vertybės dalykus. Klausimas būtų, ar yra kokia nors dalis knygoje, ar sakinys, ar žodelis, kur bandoma yra jaunimą atkalbėti nuo šito reikalo? Arba, pavyzdžiui, užduoti savo klausimą, ar tai tikrai yra man? Tai visas pirmas skyrius yra apie tai. Aš kažkaip iš karto supratau, kad nuo to reikia pradėti knygą. Šiaip iš tikrųjų, kaip tik self-helpo ir vertybių yra labai nedaug. Yra kalbama tiesiog, nu, apie žinias, apie tai, ką reikia žinoti ir suprasti. Jeigu mastai apie vestuves bažnyčioje, yra taip kažkaip beveik specialiai stengiausi atsiriboti nuo tokių santykių patarimų, ar nu, čia ne mano profesija, aš ne... Bet va tą pirmą skyrių, tai kažkaip mačiau reikalą parašyti, nes iš tikrųjų, nu, čia nėra lengvas atsakymas į tą klausimą. Nu, vat jeigu žmonės yra tokie ant ribos, biški katalikai, bet nelabai, nu, tai ar juos reikėtų labiau paskatinti tuoktis bažnyčiai, nes jie nuo to bus geresni katalikai, ar jiems kaip tik reikia sakyti, kad jeigu rimtai tai nežiūri, tai tada ir nelysk ir nenervok visų normaliai tikinčių. Ir taip galima galvoti, ir aš kažkaip tam maždaug ir pabandžiau išdėsti tam pirmam skyriui. Tai... Ar cituojate šventai raštą? Vienoj vietoj. Nu, išskyrus priedą, kur yra skaitiniai vestuvė. Kazys Binkis, šventas raštas, viens, viens. Būtų klausimų. Gerai, kol dar galvojat, nes nenoriu. Tiesiog galvoju, dažnai būna, nu, vat, čia aišku, galbūt ir tam tikra metafora, kai, nu, žmonės parašo knygą, sako, vat, paleidau į gyvenimą, ten net kokio sugalvo, kaip vaiką tarsi, ar ne, nu, bet ta knyga gauna savo tą tokį nepriklausomą gyvenimą ir būna, sako, ateina ir tuštumos tam tikras jausmas, nes, nu, atidavė viską, ką buvai, ar ne, sukaupus, sugalvojus, sumasčius. Bet ar, nu, aš manau, kad vis tik yra tas dvipusis judėjimas, tai ar tu, nu, vat, ką svarbiausio neatidavai, o ką gavai per visą tą procesą, kai tu nuo pat idėjos iki pat šiandien, kai jau pristatai knygą, kai jau sulauki atgalinio ryšio, ką svarbiausio, ką brangiausio gavai iš aplinkos, iš proceso paties kūrybinio? Vienas dalykas, kurį aš supratau,
Iš tikrųjų, rašant tai dar ne taip, bet kai jau vat, pradėjom su Veronika šnekėtis konkrečiai apie leidybą ir apie dizainą ir apie visą tai, ir mane pradėjo imti visišką tokią neracionali paniką. Nu, tokia, kaip, tavarsne, aš tikrai nesu, objektyviai galiu pasakyti, kad nesu tokia durna, kokia jaučiuosi išleisdama knygą. Ir... Tai aš supratau, kad iš tikrųjų, nu, norint būti autorium, rašyti knygas, nu, reikia labai pasitikėti savim. Ir man kažkaip, va, tas yra toksai, nu, aš ir neperlipu per tai iki galo, nu, o kodėl kam nors turėtų būti įdomu, ką aš galvoju apie santoką ar apie bet ką kitą. Nu, toks, va, neturiu aš to tokio naglumo. Ir aš dabar, vat, kai skaitau arba verčiu knygas, tai man tas vis krenta į akis, kaip, nu kokie, kaip gerai apie save galvoja tie kiti žmonės, kur taip paprastai tiesiai ima ir sako, ką mano, ir nu taip, o kartais net ir nesąmonę sako ir vis tiek visiškai rimtų veidų ir jam kažkaip gerai, jie taip neprasmenga į pragarą nuo to. Tai čia kažkaip, nu supratau, kad, nu, nežinojau, kad turiu tokią savybę. Ta prasme, nu, kaip tik visada galvojau, kad esu pakankamai drasi ir kad, nu, turiu ką pasakyti, o čia va taip kirto į paširdžius labai. Tai dabar už tai ne, nu, labai nedristu galvoti apie tai, ką dar parašyti. Bet čia va, va kaip tik su Jeva ir Emiliu kažkada jie buvo pas mus svečiuose ir mes pradėjom šnekėtis apie darbą ir nu, kiek kas mėgsta savo darbą ir aš kažkaip pradėjau sakyti, kad nu, mano tai, ką aš dirbu ir nu, tai, iš ko aš pragyvenu, iš esmės, čia nėra mano mėgstamiausias užsiėmimas pasaulyje, jis yra toks, nu, pakankamai mėgstamas, bet nėra toks jau va toks. Ir manęs paklausė, o tai kas būtų tas pats mėgstamiausias? Ir aš kažkaip iš karto net nesugalvojau, ką atsakyti. Bet tada supratau, kad mano mėgstamiausias užsiėmimas pasaulyje yra galvoti. Man labai patinka va taip vartyti ir vartyti, va kas yra santoka, o kaip dar galima galvoti apie santoką ar apie šeimą, ne? Kaip tai atrodo skirtingose kultūrose, kas tai nulemia, kas, ką tai reiškia žmogui asmeniškai, ką tai reiškia visuomenį ir bendruomenį ir taip toliau ir taip prasme. Ir aš nežinau, ta prasme, kaip tą paversti kuo nors apčiuopiamu. Nu, čia turbūt būtų galima ir toliau rašyti knygas ir gal čia net ir nu, kažkokie tokie, nu, tokias akademiškesnės knygas ar gilesnės ir sudėtingesnės, kur nežinau, ar aš pasiryšiu ir ar turėsiu sąlygas, kada nors tą daryti. Bet aš, ta prasme, aš nesustoju toliau apie tai galvoti. Man toliau įdomu ir toliau kažkaip... Čia, va, tie du dalykai. Vienas dalykas, nu, va, ta šeima ir šeimos vertybės. Ir, nu, ta ne tik tai tokia paviršutiniška polemika su šeimų maršu, bet iš tikrųjų, o tai kas iš tikrųjų yra šeimo, kodėl šeima yra vertinga. Ir kita vertus, nu, va, ta antra knygos tema, nu, tie, kaip čia pasakyti, nu, kodėl žmonės būna biški katalikai, bet nelabai. Koks yra, nu, kokia yra įvairovė žmonių santykio ir su Dievu, ir su religija, ir su bažnyčia tokia abstrakčia prasme, ir su konkrečiais bažnyčios pavidalais. Ir kažkaip kuo daugiau apie tai galvoju, tuo didesnė man ta įvairovė atrodo. Ir tuo labiau man atrodo suprantama, kad yra įvairovė. Tuo daugiau, nu, tokių skirtingų priežasčių yra, kodėl žmonės yra artimesni, tolimesni, labiau įsitraukę, labiau atstumti ir taip toliau ir panašiai. Ir tai va čia va, yra va tokios dvi linijos, kuriom ir toliau mastau ir mastau ir mastau ir klausau ir skaitau ir seku, kas ką parašo, kas apie ką kalba. Ir taip ne, nu, negaliu pažadėti dabar, kad čia bus sekanti knyga, bet nu, ne... Nesibaigia, dar neišsisėmė dar man šitos temos.
Kadangi galvot labai patinka, tai, nu, ir skirtingas perspektyvas, tai dar galėtum būti mano kolegė, šitą pažinimo teorijos mokytoja, theory of knowledge, tai yra toks, tai va, čia ta ir turi išmokyti mokinius, bet tai yra žiauriai sunku. Aš net nežinojau, kad yra toks mokslas. Yeah. Ir, nu, nemažai toks. Gerai, jūsų dar klausimai. Jeigu tokių yra, nėra, tai aš čia tokia įsijungia iš karto radio, kur mėlyjeji belieka priminti, kad eteryje skambėjo laida Žiedas ir Priesaika. Visas mūsų laidas galite rasti ten ir ten, bet ne, iš tikrųjų, jeigu rimtai, tai labai smagu buvo čia būti, išgyventi tam tikrą, nu, labai gerą tą jausmą, kai čia susirinkdavom, kur būdo toks, labai patinka, faina tie būdo skubioj kasdienybėj, kai turi tokius neliečiamus laikus, kai jau suplanuota ir žinai, kad, nu, jeigu kas nors siūlo, ne, aš turiu įsipareigojimą, mes būsim čia ir iš tikrųjų... O po to eisim į duoklę angelam. Taip, o po to eisim į duoklę angelam arba dar kažkur ir tas toks, nu, vat, santykis su žmogum, su bičiulės, kurie tiesiog faina mėla sustikti, tai ačiū tau už tą galimybę, ačiū, kad šiandieną galėjau ir prie tos knygos tavosios jau tapusios kūnų pristatymų prisidėti ir ačiū jums visiems, kad atėjot, kad dalyvavo. Ir tinklalaidė, tai iš tikrųjų galima toliau klausytis, jinai yra YouTube'e ir galima lengvai susirasti pagal pavadinimą.